Pradedantiems verslą dažnai kyla klausimas, ar man reikia registruoti prekės ženklą, jeigu jau turiu juridinio asmens pavadinimą ir domeną. Pirmiausia, apžvelkime, ką jums suteikia juridinio asmens pavadinimas ir domenas. Pavadinimą privalo turėti kiekvienas juridinis asmuo. Tai yra juridinio asmens nuosavybė, kuri negali būti perleidžiama. Pavadinimo paskirtis yra atskirti vieną juridinį asmenį nuo kito. Todėl jūs negalite registruoti juridinio asmens pavadinimo, kuris yra panašus į kito juridinio asmens pavadinimą ar į registruotą prekių ženklą. Domenas yra unikalus interneto tinklapio adresas. Dažnai domenai pasirenkami pagal turimą prekės ženklą, juridinio asmens pavadinimą ar siūlomas prekes ar paslaugas. Domenai yra registruojami principu first come, first serve. Taigi, jeigu domenas yra neužimtas, jį galite registruoti. Domeno pagrindinis žodis gali sutapti, tačiau skirtis jų galūnės. Taigi, jeigu užimtas jūsų norimas domenas su galūne LT, galbūt galite registruoti domeną su galūne EU. Pavyzdžiui, skirtingas apgyvendinimo paslaugas teikia šie domenai. juodkrantė.lt, juodkrantė.eu, juodkrantė.com ir juodkrantė.net. Nėra ribojama, kiek domenų gali registruoti vienas asmuo. Tačiau neskubėkite registruoti domeno jau žinomo prekės ženklo pavadinimu. To ženklo savininkas bet kada gali panaikinti jūsų domeno registraciją kaip registraciją bloga valia, jeigu jūsų veikla nėra niekaip susijusi su tuo prekės ženklu. Taigi, ar reikia registruoti prekės ženklą, jeigu jau turite juridinio asmens pavadinimą ir domeną? Atsakymas būtų taip, kadangi apsauga yra suteikiama tik registruotiems prekių ženklams. Be to, turėdami registruotą prekių ženklą, jūs bet kada galėsite uždrausti kitiems asmenims žymėti savo prekes ar paslaugas tokiu pačiu ženklu, juridiniams asmenims suteikti pavadinimus, kurie būtų panašus į jūsų turimą prekių ženklą, ar panaikinti domeno registraciją. Be to, prekės ženklą visada galėsite parduoti, priešingai nei juridinio asmens pavadinimą.